Jo, nes realiai mums labai sujaukė visiems planus, visų daugelio žaidėjų tokios pusiau lygos. Vasiliauskas, o pavyzdžiui, iš vis negalėjo, tas pats Ivanauskas dabar iš toleto neišeina, kisielių priprašiau su temperatūra, kas sužais, nes nebuvo visi tokie, žinau, ten ribos kažkaip, nežinau, čia mums ta komanda kažkoks pliusiukas turbūt užpuolė. Užtat ta pergalė dvigubai yra geresnė, nes nu, tikrai pamatė kiti žaidėjai daugiau. Aišku, kas susitarė, truputį nevykdė. Nes gal ten tas buvo, kad, sakau, Vasiliausko pagrindinio žaidėjų nebuvo. Tai kažkiek tai, manau, mumi truputį nu, išmušė. Bet visumoje tai gerai labai, kad laimėjom, nes nu, visumoje prieš tas komandas mes turim laimėti. Namie tai yra būtini taškai, jeigu norint kažką, tai kažkur konkurencingas būti su kažkuo. Jau vienu metu atrodė, kad pabėgsit į priekį, plus 13, bet vėl varžovai grįžo. Kas nutiko? Nu tai matot, vat, visą laiką būna plus 13, tai nėra krepšiniai tie, vat, 2-3 taškus gauni ir viskas. A, suprantat, vat, aš gavau techninę, Vilnius techninę, tu... Aš sakau, aš tai dažnot, vienas tas taškelis, gal, dar žinot, bet aš mes sutarė, kad žaidėjai, nu, treneris, tai, aš galiu kiekvienose rungtynėse gauti, bet žaidėjai neturi gauti techninį. Aš galiu už juos atrėkti viską. Galbūt Gintaro Krapiko pavyzdžių seksit, kad jie gau žaidėjas techninį į rūbinę siūsit? A mes ne į rūbinę, tai jeigu aš pradėsiu siuntinėti į rūbinę, neliks kam žaist. Mes susitarę, ten yra žaidėjai, susitarę dėl techninių irgi. Kad nuobauda šiokia tokia yra.